Diena su kava. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Su jumis sveikinasi ir Maukštulytė, projekto Diena su kava autorė. Ar pirkdami kavą atkreipėte dėmesį tai, iš kokių pupelių ji pagaminta? Mes dažnai nekreipiame dėmesio į šią detalę, nes juk savaime suprantama, kad tai turėtų būti arabikos pupelės. Sutinkate? Nuo seno užrašas ant kavos pakuotės 100% arabika jau savaime turėjo reikšti kokybę, net nesukant galvos, iš kur tos pupelės atkeliavo ir kaip jos buvo apdorotos. Taigi, arabikos rūšis yra tam tikra kavos pupelių karalienė, dominuojanti pasaulio rinkoje. Na, bet arabika juk egzistuoja ne vienintelė. Yra ir dar robustos kavos uogos, kurios iki šiol neturi tokio gero vardo, o jų skonis dažnai apibūdinamas kaip degintos gumos. Nelabai skaniai skamba, tikriausiai jūs su to sutiksite. Nepaisant to, robusta yra antra po arabikos kavos pupelių rūšis, kuria intensyviai prekiaujama ir kuri vartojama nemažoje dalyje pasaulio ir net nuo seno dedama į itališko espreso kavos pupelių mišinius. Jei paklaustumėte, ar iš tiesų arabika yra geresnė už robustą, įtariu, kad didelė dalis žmonių atsakytų, jog taip. Bet tikslesnis atsakymas būtų ir taip ir ne. Kavos kokybė, jos kompleksiškumas priklauso nuo daugybės veiksnių. Augalo rūšies, kaip jis auginamas, derliaus nuėmimo, kavos pupelių perdirbimo, skrudinimo ir dar daugybės vietų, kur gali paveikti jūsų kavos skonį. Net galima sakyti, kad kavos skonis priklauso nuo jai skirto dėmesio ir pasaulyje vis garsiau kalbama apie tai, kad jei robustai dėmesio būtų skiriama tiek, kiek arabikai, mes galėtume mėgautis ir šią nepelnytai nuvertintą kavą. Tačiau bent šiuo metu vis dar praleidžiama daug defektų, dėl kurių robusto skonis toli gražu ne visiems yra priimtinas. Šiuo metu pasaulyje yra suskaičiuojama apie 120 kavos rūšių, bet iš jų tik dvi galite paragauti – arabiką ir robustą. Nors abu augalai subrandina kavos uogas, visgi tiek patys augalai, tiek jų uogos skiriasi. Arabika išsiskiria savo saldumu ir vaisišku skoniu, tuo metu robusta turi stipriau išreikštą aštrų riešutų skonį. Ilgą laiką robusta buvo laikoma bjauriaja arabikos seserimi. Kol vieni tyrimai neparodė, jog robusta yra visai ne sesuo, o didesnė tikimybė, kad tėtis ir mama – arabikai. Sekant kavos medelių genus, mokslininkai atrado, kad kažkur pietinėme Sudane robusta galėjo susikryžminti su kita kavos medelių rūšimi ir taip gimė naujas hibridas – arabika. Sunku dabar pasakyti, kodėl atsitiktinumas lėmė, kad būtent arabiką pirmą kartą paragavo žmonės kažkur Etiopijos miškuose. Paragavo ir pradėjo patys auginti. Kava sparčiai populiarėjo, įveikė jūras ir atsidūrė Arabijos pusiasalyje, kur buvo bandoma sukurti kavos monopolį. Deja, kaip jau esu pasakojusi viename iš savo komentarų, otomanams nepavyko išlaikyti kavos paslapčių ir kava paplito po visą pasaulį. Jei įsivaizduotumėte žemės rutulį apjuostą diržu per vidurį, taip ir atrodo vadinamasis kavos diržas, kuriame auga kavos medeliai. Pati robusta yra paplitusi centrinėje ir vakarų Afrikoje, Indijoje, Indonezijoje ir Vietname, kitose Azijos šalyse, tuo metu arabika, rytų Afrikoje, centrinėje ir pietų Amerikoje. Kavos augalams patinka švelnus, drėgnas klimatas, jie yra itin jautrus temperatūrų pokyčiams. Pavyzdžiui, 1975 metais daugiau nei 200 milijonų medelių, bent taip skaičiuojama, Brazilijoje nukentėjo nuo netikėtai atėjusio šalčio. Ir po šio įvykio kavos kaina, žinoma, šovė neregėtas aukštumas. Tačiau net ir čia yra skirtumų tarp robustos ir arabikos. Robustos medeliai auga žemesnėme aukštė nei arabika. Jiems užtenka iki 900 metrų virš jūros lygio. Priešingai nei arabikai, kurios medeliai puikiausiai jaučiasi kalnų šlaituose ir nuo 900 iki 2000 metrų virš jūros lygio. Liūdniausia dalis čia – arabika yra gerokai jautresnė klimato pokyčiams, neužsigrūdinusi robusta, todėl dažnai kalbėdami apie klimato kaitos pokyčius pasaulyje, pesimistai teigia, kad kava gali išnykti
jei turėsime omenyje arabiką, arba bent išnykti tokia kava, kokios skonis mums yra atpažįstamas. Na, kavos skonis priklauso nuo aliejų, cukrų ir rūgščių koncentracijos pupelėse. Pavyzdžiui, arabika turi sąlyginai daugiau aliejų ir rūgščių nei robusta. Tad ir jos kavos aromatas kompleksiškas, o pati tekstūra švelnesnė ar lankstesnė, kava saldesnė, kita vertus mažiau aliejų robustoje leidžia ilgiau išlaikyti espreso podelyje putą podelio viršuje. Ir per daug riebaus aliejaus tiesiog sunaikinto oro burbuliukus. Robusta yra ne tik kartesnė nei arabika, bet ir turi daugiau kofeino. Tad jei norite daugiau kofeino, jau žinote, ką turėtumėte rinktis. Na, o svarbiausia dalis ir pliusas robustos pusėj dėl didelio kofeino kiekio ir chlorogeninių rūgščių koncentracijos ši kavos rūšis yra daug atsparesnė ligoms, kenkėjams ir grybeliams, klestintiems karštame, drėgname klimate, kur ir auga kavos medeliai. O toks atsparumas reiškia, kad robusta paprasčiausiai yra pigiau ir daug paprasčiau auginti nei lepia arabiką. Todėl nestebina, kad vis daugiau atsiranda kokybiškos robustos pupelių ir bjaurios gumos skonio kavos ženklas pamažu gali išnykti nuo robustos vardo. Juo labiau, kad kavos entuziastai kalba apie didžiulį robustos potencialą, kurį dar turėsime atrasti. Ačiū, kad klausėte šio radio komentaro, kaip ir kitų laidų įrašų, ieškokite žinių radio svetainėje. Na, o jei norite daugiau sužinoti apie kavą, sekite Facebook paskyrą Diena su kava. Ačiū Jums. Diena su kava.